भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो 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 भगवते वासुदेवाय। हरे कृष्ण। Šiandien pradedam skaityti Bhagavad Gita, kokia yra. Pagal judaiškosios knygos Bhakti Swami Prabhupadas. Ir šiandien pradėsime įvadą nuo įvado. Nes Prabhupada sako, skiriu Šilai Baladevai Vidya Pusanai, Govinda Vyasus, nuostabių Vedantų filosofijos komentaro autorių. Gal nuo vidinių žodžių. Nors Bhagavad Gita plačiai publikuojama ir skaitoma kaip savarankiškas kūrinys, iš tikrųjų ji yra Mahabharatos, sanskrito epo, pasakojančio praeities amžių istoriją epizodas. Mahabharatos įvykiai aprėpia laikotarpį nuo seniausių laikų iki mūsų dienų. Kali amžiaus. Kali jugos pradžioje, maždaug prieš 5000 metų, viešpats Krišna perteikė Bhagavad Gita savo draugui ir bhaktui Arjunai. Viešpaties Krišnos ir Arjunos pokalbis vienas didingiausių filosofinių ir religingų dialogų žinomų žmogui įvyko prieš didį brolažudišką karą, kuriame vieni prieš kitus stojo 100. Trištaratos sūnų ir pusbrolių, Pandavai, Pandų sūnus. Trištarašta ir Pandų buvo broliai ir priklausė Kūrų dinastijai, kilusi iš karaliaus Paratos, tolimoje senovėje valdžiusioje žemėje. Jo vardu ir buvo pavadinta Mahabharata. Kadangi geresnysis brolis Trištaratka gimė aklas, sostą turėjusi tekti jam paveldėjo jaunesnysis brolis Pandų. Anksti mirus Pandų 5 jau sūnus, Jotkištira, Krišna, Arjuna, Nakula ir Sahadeva imasi globoti Drištaratką, po brolio mirties tapęs valdovu. Drištaratkos ir Pandų sūnus auga vienoje karališkoje šeimoje. Ir vienus ir kitus auklėje garbiamas genties senolis Bhishma, po karo metu moko patyręs žygis Droną. Nepaisant to, Drištaratkos sūnus, ypač vyresnysis Duryodhana, nekentė Pandavų ir jiems pavydėjo. O piktos valios nelygis Drištaratkas troško, kad karalystę pavadytų ne Pandavai, o jo sūnus. Duryodhana, Drištaratkai prištarant, sumano nužudyti jaunosius Pandų sūnus. Ir kai tai dėdės Vidūros ir jo pusbrolio viešpaties Krišnos rūpestingai globojami, Pandavai išvengė mirties, tykojusius jos ne vieną kartą. Viešpats Krišna nėra paprastas žmogus, o pats aukščiausias Dievas nužengęs į žemę ir ėmėsis vienos karališkos dinastijos valdovo vaidmens. Šiame vaidmenyje jis taip pat ir Pandų žmonos Kunti ar Prithos Pandavo motinos sūnėnas. Taip ir kaip giminaitis ir kaip amžinės religijos globėjas, Krišna palaikė teisiosius Pandų sūnus ir jos gynė. Galiausiai gudrusius Duryodhana metęs iššūkį priverčia Pandavus lošti. Lemtingo žaidimo metu ištikima skaičios sielos Pandų Pandavo žmona Draupadi tampa Duryodhanos ir jo brolino savybė, kurie įžeidžiamai pamėgina išremti ją susirinkusių karalių ir princų akivaizdoje. Draupadį išgelbsti dieviškas Krišnos įsikišimas, tačiau apgavikių išklausimų metu Pandavai netenka savo karalystės ir pasmerkiami 13 metų tremčiai. Grįžę iš tremties, Pandavai reikalauja iš Duryodhanos grąžinti jų teisėtas valdas, tačiau jis atvirai atsisako to daryti. Gimę princais, broliai Pandavai privalėjo valdyti, todėl jie nusileidžia ir sutinka valdyti tik 5 kaimus, tačiau Duryodhana įžūliai atsako, kad neduos įsim žemės ir adat įbesti. Visą tą laiką Pandavai buvo pakantus ir atlaidus, bet dabar karas valdysi bus neišvengiamas. Sukilo viso pasaulio valdovai, vieni jungėsi prie Drištaratkos sūnų, kiti prie Pandavo. Pasai Krišna imasi Pandavo pasiuntinio vaidmens ir vyksta į Drištaratkos rūmus prašyti taikos. Kai prašymas buvo atmestas, tapo aišku, karo neišvengti. Pandavai, labai aukštos moralės žmonės, priešingai nei nedori Drištaratkos sūnus, pripažino Krišną aukščiausių dievų asmenį.
Vis dėlto Krišna pasiūlo, kad jis dalyvaus kare tai, kaip to norės priešininkai. Kaip Dievas jis pats nekovosias, tačiau viena pusė tegu pasirinka jo kariuomenę, o kita jį patį, kaip patarėją ir pagalbininką. Duryodhana tikras politikas, tuo ir pat renkasi Krišnos kariuomenę, o Pandavai nemažiau trokšta paties Krišnos. Paėmęs į savo rankas Arjunos legendinio lankininko kovos vežimo valdžias, Krišna tampa jo vežėju. Čia mes prieiname tą vietą, kuria prasideda Bhagavad Gita. Dvi kariuomenės pasiruošė mūšį ir Dhrishtaradka su nerimu klausė savo patarėjo Sanjajos, ką jie veikia. Taigi mes jau susipažinome su visais įvykių dalyviais, tai lieka tarti keletą žodžių apie šį gitos vertimą bei komentarus. Tendencijai, kurios laikėsi dauguma Bhagavad Gitos vertėjų į anglų kalbą, būdingas siekimas nustumti į šalį Krišnos asmenybę ir iškelti pirmą vietą savo koncepcijas ir filosofinės idėjas. Mahabharatos siužetas traktuojamas kaip žavi mitologija, o Krišna virsta poetinė priemonė išreikšti nežinomo genijos idėjos arba geriausiu atveju nereikšmingų istorijų personažų. Tačiau jei tikėsime to, ką apie save kalba pati Bhagavad Gita, Krišna yra jos tikslas ir esmė, o šis vertimas bei komentarai kaip tik ir kreipia skaitytojai Krišna, o ne nuo jo. Tuo požiūriu Bhagavad Gita kokia yra unikali. O negalu tai, jog šios aplinkybės dėka Bhagavad Gita tampa darniu, aiškiu kūriniu. Krišna, kitos pasakotojas, o taip pat galutinis jos tikslas, todėl Bhagavad Gita kokia yra, neišvengiamai vienintelis vertimas teisingai perteikytis šį didį kūrinį. Tėvams, perskaitim leidėjų žodį, kuris įveda mus į visą Bhagavad Gitos istoriją. Čia sužinome, kad šita Bhagavad Gita kokia yra. Yra didelio epo. Mahabharatos dalis. Jis sužinome, iš kur ta Mahabharata kilo. Maha reiškia didelė, Bharata tai buvusi asmenybė, karalius, kuris valdė. Valdė kažkada visą žemę. Ir jo jis toks buvo darbingas. Keturių vardų net vadino visą žemę. Mahabharata tai yra veikalas apimantis visą iš esmės žemę. Ir Mahabharatos, tai yra Bharatos palikonis, reiškia, Dhrishtaradka ir Pandu priklausė kuru dinastijai. Kur dinastija, kuri buvo kilusi tik iš to Bharatos. Bharatos veiksmas vyksta šitoje Mahabharatos žemėje. Ir čia sužinome, kad Bhagavad Gita, kokia yra vienintelė teisingai perteikia, reiškia, visus tos istorinius įvykius, nes jie komentuoja jo dieškų šventinybę, reiškia, Šrila Prabhupada, nes Prabhupada tiesiogiai yra Paramparos sistemos vienas iš Ačarijų ir jis tiksliausiai, gaudamas per Paramparą visą žinias, perteikia visus įvykius, kokie jie irgi yra, teisingai perteikia. Visi kiti, kaip čia sužinosime turbūt ar kituose komentaruose pats Prabhupada, savo, kad yra, jų laikais jau buvo 500 Bhagavad Gitos vertimų, tačiau visi autoriai nebuvo Paramparos sistemų, jie, reiškia, filosofavo savo išvedžiojo filosofijas. Ir jie į Mahabharatą ir į tą pačią Bhagavad Gitą žiūri, kaip, kad atsirado kažkoks autorius, kuris parašė kūrinį. Vakarietiškai žiūri, reiškia, kaip poemą, kaip romaną. Ir ten visi žiūri, reiškia, tie vertėjai, kurie vertė 500 vis dėlto žmonių, kažkokų tai atsirado, mokslininkų, tipo profesorių, akademikų, kurie žiūrėjo, kaip kažkoks genijus gražiai sudėjo, reiškia, prašė kažką tai sukūrė. O čia iš esmės nieko nėra sukurta. Čia yra visi reikiai parašyti, kokie jie buvo, realiai, visiškai. Kiekvienas Mahabharatos ar Bhagavad Gitos tekstas yra istorinis įvykis, absoliučiai istorinis įvykis. Ir čia kalba, sakykime, Bhagavad Gita prasideda nuo tos vietos, kaip išsirikiuoja dvi kariuomenės, reiškia, viena kariuomenė Dhrishtaradka, o kita Pandu. Ir centre atsistoja, išvažiuoja Krišna su Arjuna su vežimu ir
Krišna perteikė visą šitą Bhagavad Gita Arjunai, nes Arjuna matydamas ten nuo pusėje tą kariuomenę, matydamas savo senolį Bhishmą, matydamas savo pusbrolius, šimtas vis dėlto pusbrolių, realiai. Kitus, reiškia savo draugus, kurie stojo ginti Dhrištaratkos, jis nedrįsta kautis su jais. Va, Krišna perteikė visą tą Bhagavad Gita, reiškia visą tą filosofiją, kokia yra tiesiogiai Arjunai. Ir ne tik Arjuna girdė, reiškia, tuo metu ir visi pusdėviai girdė abi kariuomenės, kaip Krišna paaiškina, kas jis yra toksai, kas yra dvasinis pasaulis, kas yra materialus pasaulis ir koks galutinis žmogaus gyvenimo tikslas. Tai va, šita Bhagavad Gita centre pastato Krišna. Pastato Krišna, o ne pastato kažkokius įvykius ar ten dar kažką. Tai parodo, kad Krišna yra mūsų gyvenimo tikslas, mūsų, kaip sakant, oras, mūsų kasdienybė ir mūsų kiekvieną akimirką. Reiškia, ir Prabhupada sako, reiškia, kaip tik šitie komentarai ir visas tekstas, mūsų mintis nukreipia Krišną, o ne nuo jo. O tų kitų vertėjų, reiškia, jie nekreipia dėmesio į Krišną, jie žiūrėjo į Krišną kaip į vieną iš tų įvykių dalyvių. Ir necentrinė šis. Jeigu mes nepadarysime Krišnos centrinė šimi, tai mes ir nesuvoksim šitos Bhagavad Gitos, kokie yra. Ir Prabhupada netgi žino Bhagavad Gita, kokie yra. Reiškia, jis nieko neiškraipo, jis perteikia tai, kaip yra. Tiksliausiai. Ir, reiškia, Prabhupada sako, kad Krišna Gitos pasakotojas, o taip pat galutinis jos tikslas, reiškia, mes turim koncentruotis į Krišną. Ir čia įdomiausiai, kad Dhrištaratka, reiškia, kuris buvo aklas, tuo metu, kai jis reikėjo dvi kariuomenės, mes tam pradėsim toliau skaityti, reiškia, jis mūšį nedalyvauja. Jis sėdi, reiškia, namuose, rūmuose ir jam visus įvykius pasakoja Sanjaya. Sanjaya yra aiškiai reikys, Vesudevas, kuris užrašė, aiškiai Vedas, kaip ir mokinys. Ir tą sėdėvą Sanjaya tą vieną rodymą, papasakoti visus, aiškiai, įvykius, kas vyksta mūšio laukia, tiesiogiai Dhrištaratkai. Ir, aiškiai, Dhrištaratka sėdi, o Sanjaya šalia jo, tais laikais nebuvo nei televizorių, nei ko, o Sanjaya turėjo tokius, aiškiai, mistinės galės sitki, savo mokinio Vesudevos dėka, jis galėjo matyti ir girdėti, ką kiekvienas žmogus galvojo, ką kiekvienas žmogus kalbėjo, ten mūšė dalyvaujantis ir kaip visus įvykius matė. Ir jis va, nebūdamas mūšė, už daug kilometrų, sėdė šalia valdovo ir viską jam pasakojo. Ką Krišna savo, ką žino, ką kiti kalba, reiškia, kad žygiai tarpusavyje, kaip viskas vyksta. Tūkstai dienas, bet prieš 5000 metų buvo toks žmogus, kuris aiškiai matė visus įvykius. Tai va, vyko šitas Krušetos mūšis 18 parų, Sanjaya pasako 18 parų, kaip viskas vyksta. Krišna pasako viską Arjunai prieš mūšį čia, o Sanjaya sėdė šalia valdovo, pasakoja, ką Krišna pasako Arjunai, paskui pasakoja, kaip vyksta visi įvykiai. O toks, reiškia, Bhagavad Gitos ir tam tolimesnės, reiškia, dalies Mahabharatos siužetas. Tai kaip reiškia, įdomu. Ir čia eina kalba, kad Dhrištaratkos sūnus Duryodhana, jis buvo vyresnysis, reiškia, jam kaip būtų paveldėtojų teisės perimti tėvo karalystę. Jisai Krišna pasiūlo mūšio lauke, ką renkasi, reiškia, Arjuna ir ką renkasi Duryodhana. Ir Duryodhana pasirenka kariuomenę, Krišnos kariuomenę, kad turėtų kariuomenę, galėtų Pandavus nukariauti. O Arjuna renkasi pati Krišna. Ten, kur Krišna, ten pergalė. Tai va, iš esmės, mes tam skaitysime Bhagavad Gita. Mūšis buvo nulėtas jau pačioje pradžioje. Ir sužinosime, kad Arjuna atsisako kautis, nes jam, žiūrint iš žmogiškosios pusės, kaip ir mums kartais atrodo, kad čia neteisinga, nereikia nieko daryti, reiškia, jis sako vykdyti tiesiog savo pareigas kaip šatrijos. Ir Krišna visą tą
čia kiek yra surašyta Bhagavad Gita, aiškina Arjuna, kaip jis turi teisingai vykdyti pareigas. Ir mes paskaitydami šitą kūrinį visą tai sužinosime. Kokie klausimai? O kas pirmas galėjo pasirinkti? Pirmas pasirinko Duryodhaną. Arjuna perteigė, perleido tą imtas teisės ir pirmas pasirinko Duryodhaną. Jis pasakė, kad aš noriu kariuomenės. Visam trūdai kariuomenė, tu kariu turės, tai jis tikrai reiškia nugalės. Arjuna pandavus. Krišna nelinda į tas pasirinkimus. Ne, Krišna, kaip sakant, nelinda į tos pasirinkimus. Krišna nu, pasakė, rinkitės, ką norite, ar mano kariuomenė, ar mane patį. Tai rodo, kad Duryodhana neįvertino, reiškia, Krišnos kaip asmenybės. Tai yra aukščiausias Dievo asmuo, nes neatsidavė Dievui. Suprantat, jis galvoja, kad jeigu turėsi kariuomenę, tai aš tikrai nugalėsiu. Žiūrėjo iš materialistų pusių, kaip ir mes žiūrime, reiškia, kad jis, aha, jeigu kažką turėsiu, tai išlaimėsiu. O iš tikrųjų, mes tą patį pasirinkimą turim kiekvieną dieną. Mes kiekvieną dieną irgi renkamės ar kažką, ar Krišną, matot kaip. Tai jeigu renksimės Krišną kiekvieną dieną, tai mes nugalėsim viską savo gyvenimą, ta prasme, mes ateisim pas Krišną. Jeigu mes renksimės kažką kitą, kaip Duryodhana, mes visada pralošime, mes nutolsime nuo Krišnos. Tai o mūsų pasirinkimas turėtų būti Krišna. Bet kokiam čia, mes irgi kiekvieną dieną renkamės kariuomenę Krišną. Savo sprendimais. Ten eiti, kažką daryti, ką veikti, ar taip ar netaip, tai va Krišna, ar kaip kažką kitą. Čia priveda prie to, kad mes irgi tą patį pasirinkimą turim kasdien, ne tik Duryodhana ar Arjuna, bet mes irgi taip pat turim tą patį. O kaip Arjuna atskiria, kas čia aš atsvirtas, nes jisai atėjo kaip karalystė, ne, kelio iš karalių šeimos kažkas. Nu tai Arjuna tai buvo kilęs viešpaties atsidavęs. Jis nieko daugiau nedarė, visas jų gyvenimas bus galvoja apie Krišną, tik apie Krišną. Dėl to jam buvo paprasta pasirinkti Krišną, kadangi jis buvo tikras atsidavęs. Jeigu mes esame dėl atsidavimas, Krišną pasitikėm bet kur, tai Arjuna pripažino Krišną aukščiausių dievo asmenį. Bet kaip jis atėjo į karalių šeimą? Tai todėl kaip labai paprastai, kadangi Krišna turėjo viso aukščiausių dievo asmens atributus. Viską reiškia Krišna, Arjuna galiausiai sako, kai reiškia, Krišna savo, kad pas mane nėra atminties, nu, nėra meditacijos, aš net negaliu susikoncentruoti, reiškia, kad tos šventus Dievo vardus, man sako, lenda visus mintis į galvą, kaip ir mums. Sako, aš nu, tam netikęs, reiškia, kad taip pamedituoti, bet Krišna savo, bet tu kiekvieną akimirką galvoji apie mane. Sako, tu esi pats tyriausias ir tiksliausias nu, jogas, tokio jogo, kaip tu nesi, nėra daugiau. Tai va vienas iš devynių atsidavimo metodų yra atminti Krišną. Tai va, žinoma, pastoje galvoja tik apie Krišną. Jis nieko daugiau nieko negalvoja. Viskas susijęs su Krišnu. Tai va, jis meditavo į Krišną ir Krišną įsivaizduoja. Krišna nesu kažko tai draugavo daugiau su Arjuna. Tai nieko, tai kiek Arjuna mąstė apie jį, reiškia. Arjuna visa širdis, visos mintis buvo tik apie Krišną, tik apie Krišną. Kad net Krišna buvo jo vadeliotojai. Ne tai, kad Krišna sėdėjo už nugaros ir buvo svežimė laidė šlanko strėlės, bet Krišna vežė Arjuna laidės. Krišna tarnavo Arjunai pelnėsi. Tai va, tai čia Arjuna kaip meditavo, kaip mąstė. Čia viena iš atsidavimo formų, ką gauna tyras atsidavęs, tai gauna draugystę su Krišna. Arjuna nebuvo Krišnos tarnas, buvo draugas, kiti santykiai. Tai matote, Krišna parodo, kad gali būti, reiškia, mūsų draugo, jeigu mes visiškai jam atsidavom, jo tikim, jo klausom. Tarkim, mama Jašoda, arba Dana Maharadžas buvo kaip į tėveis, gavo tokią formą žaidimų su Krišnais. Su Krišna arba Devaki Vasudeva, ten konkrečiai reiškia Devaki pagimdė, Vasudeva buvo kaip tėvas. Tai Krišna atėjo vėl tokią formą, kokią formą mes pasirinkam Krišnai atsiduoti, reiškia to, kai jis ateina į mūsų gyvenimą. Bet čia reikia visiškai, reiškia, tėvai atsiduoti. Ir Krišna tai su mums žais. Tai jau mes kiekvieną rytą paskaitysim po šlunką. Išnagrinėsim tą Bhagavatam.